turėčiau pristatyti In Bank Team Pit Lane ir Gesto Namero Team Pit Lane. Tai yra su ta pačia šaknim, komanda su dviem ekipažiais. Tai pradėkime turbūt nuo didžiausios naujienos ir mums patiems, tiesą pasakius. Tai Felipe Palmeiro, iš esmės vilnietis, portugalas, atskrido vakar, mes šiek tiek padirbėjom draugės, manau, kad galima bus pasišnekėti. Taip pat Edvinas Viškauskas, labai rimtas žmogus visom įmanomam prasme, ir Aisvydas Poliukienas, ne toks rimtas, bet rimtas, ačiū. Tai irgi galėsim pabendrauti. Tai turbūt principas kažkoks toksai. Pojūtis yra, kad šiais metais išvažiuoju dabar į ketvirtą Dakarą. Pirmas buvo sausio mėnesį, antras buvo dvi savaitės prieš technikos išsiuntimą nedidelės arba labai didelės finansinės klausimai. Ir Sebo liga, kuri nutiko prieš, dabar nebeatsimenu kiek, bet pakankamai neseniai. Tai taip tikrai pavartoti, tai dabar ketvirtas Dakaras per metus laiko. Ir jeigu turėjome nusiteikimą pradžioj tokį labai aišku, nes penktasis Dakaras daugia su Sebastiano, komanda tikrai žinanti, ką daro ir tikrai didelė pagarba su šitais profesionalais dirbti gerąją prasme. Tai dabar keičiasi truputėlį nuostata, nes aš manau, kad mes turime pusėtiną vairuotoją ir mes turime tikrai labai gerą šturmaną, kuris, man atrodo, tai 12 metų dirba tik su gamyklinėm komandom. Tai manau, kad mes kaip profesionalai tikrai galėsim dirbti draugę, bet įsivaizduokime dailų į čiūžinį ir paimė iš top 10 geriausius šokėjus ant ledo ir nusiuntė juos olimpiadą, bet jie susitinka pirmą kartą ant ledo. Tai vat, nu, mes šoksim draugę, mes šokim mokam, bet draugė dar nešokam. Tai turbūt šitas šiek tiek keičia mūsų planą. Mūsų planas bus toksai, kad mes palaipsniui Dakare turėtume greitėti pagal viską. Tai jeigu tikslas buvo visiškai pamatuotas greitis su daug koncentracijos prieš tai, tai dabar mes matom Dakarą kaip investicinį, nes mes turime labai vertingą komandos narį su mumis, kuris turi labai daug patirties. Iš esmės, mūsų tikslas šiais metais yra pradėti mokytis iš Filipės, iš gauti jo žinias. Nes mes organiškai kaip komanda vystėmės ir matome, kad tai, ką esam padarę ir tai, kas čia dabar nutiko per paskutinės ten 5 dienas, pamatėm, kad tikrai žinomus, gerbiamus, vertinamus ir padedam. Pasme, tikrai, na, kalbu apie visą tokį, turbūt, stipriausią Dakaro bendruomenę. Tai manau, kad mes mokysimės, o kalbant apie rezultatus, tai nebėkim gal prieš traukinį, manau, kad jeigu nedarysime labai didelius klaidus, tai turėtume bet kaip ten bus, tai pamatysim. Tai va, tai tiek iš manęs, tokio atveju, jeigu jūs turite klausimų, tai galim su manim, o tada galima su Filipe ir tada su visais kitais kolegomis. Taip, tai mes turėjome vieną vakarą, aš jau nebenorėjau gazdinti daugiau, bet Filipės lėktuvas iš Portugalijos pagalavo į Varšuvą, nebebuvo jau skrydžio, jau galvojom, kad reikia siųsti automobilį Varšuvą į pasiimti, bet susidėliojom, jisai skrydo pagalavęs, tai vadinasi, minus 3-4 valandos, kad buvo suplanuota vėl pasitraukti, tai čia, bet jau įprasta tampa, iš tiesų kažkaip paskutinį metą. Tai mes turėjome ilgą diskusiją ir iš esmės mes dabar dėliojame planą, per ką mes turime praeiti ir ką mes turime susidėlioti strategiškai. Tai dabar mūsų laukia du ilgi skrydžiai ir Filipė atskrido vien dėl to, kad mes kaip galima daugiau laiko praleistume drauge ir iš esmės susidėliotume visus taškus, kad mes žvalgyboje tai vadinasi susitikrinti laikus. Mes tiksliai žinotume, kad be 5:05 pas mane ir pas jį yra tas pats laikas. Kitaip tariant, kad jis nėra skirtingai, tai reikia suprasti savo leksikoną labai stipriai. Ir daug rutinų komandoje, kur yra ne tik darbas drauge, bet daug rutinų komandoje, kurias reikia aptarti. Tai dabar plano darimas tolimesniam planavimui. Uh,
Taip, tai yra susitarimas. Iš esmės aš pasirašiau sutartį su gamyklė komanda. Tai Filipė turi sutartį su X-Raid, kas yra mini komanda. Aš pasirašiau sutartį su X-Raid, būtent su komanda. Ir jie perleido man šį sportininką šitam Dakarui. Labai gali būti, kad tai bus tik vienas Dakaras, nes mes nesame toje finansinėje kategorijoje, kad galėtume sau leisti taip labai laisvai disponuoti tokių sumomis. Tai aš, kaip ir minėjau, tai būtų yra investicinis projektas, mes tai labai turėjom pasirinkimą, tiesą pasakius, tai kažkaip taip, greičiausiai, kad yra vienas Dakaras, bet tu niekad negali žinoti, kas bus gyvenime čia. Aš nemaniau, kad tokio kalibro žmogus galėtų būti mėnesio laiko tai būčiau nusijuokęs, bet mums brangus, turint galvoj, kad mes labai finansinius rautus, dabar mes iš naujo komandų mokomės dėlioti po įvykio, kuris sutiko čia prieš pusantrų mėnesio. Tai mes gyvenam, bet mums reikia iš naujo suprasti visus principus ir susidėlioti finansinius srautus. Tai šiuo metu tikrai yra labai nelengva. Ir Filipės atėjimas mums yra pradėjų žingsnis. Tai sakau, mūsų tikslas yra tokia atveju, okei, išleidžiam nemažai finansų, bet tokia atveju pasitengsim išmokti, kiek galima daugiau iš tos situacijos. Aš manau, kad Filipė techniškai yra neblogesnis negu Sebastianas, nes reikia pamiršti, kad jis yra profesionalas ir manai, kad jis komandos, jie yra, vairuotojas yra, toksai, kaip pasakyti, dažnu atveju, tai yra daugiausia pavairavimas. Manai, jie yra labai plataus spektrum, labai kompetentingi žmonės ir ateityje, manai, yra pasiekę aukščiausias pozicijas versle, visą kitą, jie yra, tokie tikrai specialių operacijų pajėgų kariai, kurie turi labai daug kompetencijų. Techninės kompetencijos yra Filipės, mūsų reikia nepamiršti, kad jisai dirba paskutinius 10-12 metų su Vilnių BMW. Jisai išmano tą techniką, čia truputį kitai. Filipės sakė, kad yra važiavęs vieną kartą per visą savo karjerą, tai kaip sakė, o aš vien daug daugiau kartų visų važiavęs. Taip. Bet jisai supranta techniką, tai jis labai nedaug. Tai pas mus yra dabar diskusijos, nes iš esmės vedybos įvyko, bet mes dar nepažįstamės kitų. Tam čia toksai, reikia vėlgi suprasti, kokios šios bus vertybės ir daug visokiausių dalykų. Tai yra labai daug bendravimo. O jeigu mes kalbam apie dabar, kas vyks Saudo Arabijoje per visą šį laiką, tai mes nusileisime sausio antrą dieną apie vidurnaktį, bet mes turėsime visą sausio antrą dieną, tik nebūsime per daug gerai išsimiegoję. Technikos paėmimas, testai, tai yra sausio trečia jau yra techninės administracinės patikros ir po techninių patikrų pabaigos mes atiduodam automobilį. Viskas su automobiliu ir Filipės vietą iš naujo paruošti ir supažinti su automobiliu. Ketvirtą dieną yra oficiali ceremonija, tai bus labai graži diena. Ir penktą dieną jau mes startuojam ir prasideda nuotykis ar lenktynės, ar visi, ar kaip tai padarys. Vėliava Lenkijos pasikeis ant stogo, nes principas yra šturmanas, kuris važiuoja drauge su mumis. Balto ir realiu, man atrodo, kad mes neturime automobilio. Jis kartais būna, kartais nebūna, bet mūsų darbas su Lietuvos Lenkijos santykiais, tai nieko nesibūtų. Lietuva ir Lenkija tai yra daugiau negu sportas, tai yra geopolitika ir tai yra vienintelis rimtas mūsų kaimynas, su kuriuo mes ne tik turim labai didelį istoriją, bet iš esmės mes esame labai stipriai priklausomi. Mes esame tarp rytų ir vakarų ir reikia suprasti, kad mes turim turėti savo vietą, nes priešingų atveju mes turėsim klausyti nuomonės kitų, o ne visais atvejais kitų nuomonė yra geresnė, pavadinkim taip, kaip diplomatiškai. Shortlist'e mes turėjome 3 kandidatus ir mes turėjome Toyotos gamyklinį šturmaną ir Toyota mum jį davė. Bet dėl labai tokių netikėtų aplinkybių iš esmės, aš nelabai norėčiau jau minėti, bet tokius nepagalvotų, kad tai galima tik gyvenime, mum nepavyko to dalyko padaryti.
tokiu atveju mes turime Filipą ir vieną, Olandą, su tikrai labai didelė patirtim. Ir Olandas būtų buvęs šiek tiek pigesnis negu Filipė. Bet vienas dalykas, mes suprantam, kad mes galim pasiimti labai daug patirties. Mes būsim kaip subjektukai, kurie, trauksime informaciją. Tai yra A. O B, šitoje viso istorijoje reikėtų nepamiršti buvo taip, kad kai aš gavau pirminį pasiūlymą dėl Filipės, aš komandos bosui paskambinau, pasakiau, ačiū, aš gavau pasiūlymą, bet aš net nesvarstau, aš neturiu tokių galimybių. Tiesiog, net nėra šansų. Net jeigu padarytų nuolaidą, vis tiek būtų kažkur rankų ir penkiais aukštais. Ir tada Filipė iš esmės ėmėsi truputį iniciatyvos, nes jisai nori važiuoti. Geroji dalis, kad visi iš turbūt neturės mėsų, kad jie nori tapti su mumis. Nes jie žino, kad su mumis galima pasiekti rezultatą. Tai čia irgi geroji dalis, turbūt, ką mes sužinojame, pasitikrindami. Ir iš esmės, šitoj finansiniai schemoje, kurią mes turime, aš turiu pasakyti labai didelį ačiū nuolatiniam Filipės vairuotojui, tai yra Borisui Biurokuliui. Čiliečiui, kuris nestartavo šitą karą, jisai mėnesį prieš atšaukė dėl neramumų Čilėje. Čilėje dabar šiokia tokia neramumų yra. Ir Borisas Garafulikas padengė apie pusę sąnaudų, sakydamas, ai, tai su mano važiuosiu. Tai gerai, sakė, aš apmoku, pusę sumos nėra problema. Tai jisai tiesiog vien dėl to, kad nu, geras bičas ir gera komanda, nu, vadinasi, tai va, tiesiog vėlgi yra požiūris iš kitų Dakaro dalyvių mus. Tai tikrai labai didelis ačiū Borisui, nes jisai padėjo mums padaryti taip, kad mes galėtume turėti rimtą pokalbį. Netikėtumų daug buvo sistema.